Kad nesimaldus ir olandų, tai gerai stovotų. Taip, fonas. Neskubėjai. Stengsimės kaip tie kolega. Stengsimės tuo metu, kai, būtent jau, kai žmogus, galbūt tarp... Nėra taip, kad manęs girdėtų, aš tu Labas vakaras. Jums paskambino iš nepriklausomos apklausos tarnybos pagal specialų čia užsakymą yra vykdoma apklausa Baltic tyrimų. Yra anketa visiškai anoniminė, mano vardas yra Virginijus Saukus. Sakykit, ar turit sekundėlę keliems klausimams atsakyti? Ar jums patinka analizė? Sakykit, prašau. Prašau. Norėčiau užduoti tokį klausimą pirmą. Kurią maisto prekių parduotuvę pagal... pagal prekės ženklą jūs renkate, sakyti, prašau. Labai malonu. Maksima. Ar kas tai tam turi įtakos? Ar tai yra netolimas atstumas tiesiog, o gal prekės geresnis? Geresnis prekės. Tai dar naudojate prekybos centrų maišus kaip šiukšlių maišą? Tiesiog. Ar pažįstate žmonių, kurie dirba prekybos centruose? Kiek kartų viduriuojate? Ar jūs turite ir žiūrite televizorių? Retsikiais. Ačiū. Kokia laida jums labiausiai patinka televizijoje? Galima būtų teikti, kad... Kultūrinės. Kuris televizijos veidas jums yra įsimintiniausias? Jūsų nuomonė, kuris televizijos veidas įsimintiniausias? Lietuvos. Lietuvos, taip, norėčiau. Jeigu įmanoma. Kol kas nėra. Labas vakar. Ačiū. Kuris Lietuvos šaubiznio atstovas jums patinka labiausiai? Ar papų dydis? Aš ne tos srities atstovė. Nesidomite. Tai reiškia ir dėl moters taip pat neklausiu, reiškia, nežinosite. Ar jūsų daiktas lenda į... Taip, supratau. Sakykite, ar domitės geltonąją spaudą? Ne, nes aš skaitau klasiką, nėra laiko, knygų per nelik daug gerų, kad per visą gyvenimą neįmanoma perskaityti. Taip, sutinku. Neskaitau lėkštų, ne banalių popso, ne. Ar jūs balsavote, sakykite? Prašau. Ar jūs balsavote? Kada? Per praeitus balsavimus dabar, savivaldybės. Ar esate telefonas? Ar galiu sužinoti, už ką jūs balsavote? Negalima, tai yra privatu. Visiškai. Sakykite, prašau, kaip jūs galvojate, kodėl taip nedaug žmonių balsuoja Lietuvoje? Nebrandi lietuvių visuomenė. Gal jūs turėtumėte patarimą, kurį aš galėčiau užsirašyti ir perduoti? Prašau. Gal jūs turėtumėte kažkokį tai patarimą, ko reikėtų siekti ir ką daryti, kad žmonės būtų aktyvesni balsuodami? Kokio penio lygį turėtumėte burnoje? Na, reikia kažkokio, sakyčiau, tautinių identitetos pradėjų. Kas yra penio? Tiesiog kažkokios tai švietimo didesnio? Ar įmanoma turi Gal ne švietimo, bet vidinės kultūros. O kaip jūs pasiekti? Intelekto didesnio. O kaip jo pasiekti, sakykite, prašau? Aišku, tai šitą galima pasiekti tik per lavinimą asmenybės, per švietimą, per... Na, tai įvairias formas švietimo. Ar tai reiškia, kad mūsų švietimo sistema yra per silpna ir per prasta? Neprasta, bet ta dalis, kurie nedalyvauja, manau, gyveno ne šitais laikais ir galbūt jų užblės, o dabar yra visai kitokio pobūdžio švietimas Lietuvoje. Ir jie tiesiog buvo primityvesnio lygio švietimo aukos. Vidutinis žydų atsakymas, vienas prie kelių. Atitrūkė nuo to, nežino. Taip, labai dėkui jums. Prašau. Sakykite, prašau, ar Grybauskaitė yra tinkama būti prezidentė šiuo metu? Na, aš neturiu tokios kompetencijos kaip politologės. O kokia jau būtų jūsų nuomonė? Ar galima būtų teikti? Supratau. Daro visi klaidų, jinai taip pat. Supratau, ačiū. Kaip vertinate įvykius Japonijoje? Apgailėstauju. Ar, sakyt, reikia aukoti pinigus nukentėjusiems? Na, žinoma. Ar turite emigravusių giminių? Prašau. Ar turite emigravusių giminių?
Labai mažai. Labai mažai. Viena kita. Ar jums pačiai teko dirbti kažkada tai užsienyje? Neteko. Supratau, ačiū Jums labai už atsakymus, dėkingas, atleiskit dar kartą už vėlyvą tokį skambutį ir linkiu Jums gražios likusios savaitės. Ačiū Jums. Viso gero. Tai būtų teisingas atsakymas.